Sveiki, video yra skirtas Kęstučiui Paplauskui, padėkoti jam kartu už sesiją, už pradirbtą darbą, už savo indėlį. Sesijoje dirbame su tokiu jausmu kaip tvirtumas, toksai savo pozicijos išlaikymas. Ir manau, kad puikiai pasisekė, tikrai puikiai transformacija. Nes jau kitoj dienoj iš tikrųjų jaučiu, bendraudamas su žmonėmis, tokį tvirtą savo pozicijos laikymas. Tai va, tai noriu padėkoti ir rekomenduoti. Tai va, ačiū dar kartelį.